įtaką lietuviškai raštijai. Visą tai neįsivaizduojama, bet patalonoškai. Gerbama vyskupe, noriu paklausti. Šiandienos Lietuvos liuteronų bažnyčia, mažoji Lietuva, laiko ženklai. Koks ryšys tarp jų? Kiek svarbi mažoji Lietuva šiandienos liuteronų bažnyčia? Aišku, norėtųsi kalbėti pagal seną mažos Lietuvos tradiciją. Tai, žinot, kaip būdavo, kada pamokslai, kaip būdavo sakomi, dar ir mūsų protėviai prisimena gyvai, kada jau į pamokslo vidurį, maždaug po 2 valandų, žmonės imdavo kažkas kosėti, kažkas snausti, kažkas alkėti, tai jeigu kunigas pasirodydavo itin gailestingas ir malonus, kaip sakant, arčiau žmonių, tai sakydavo, tai pagėdokim giesmę ir tęsim toliau. Tai tada dar 2 valandas po giesmės trunka. Na, tai gal paraidžiai tos tradicijos gal nesilaikysim. Taigi, ačiū Jums ir man ši paroda tikrai asmeniškai be galo miela. Ir kodėl turbūt dėl mano asmeninių, turbūt kažkokių psichologinių, gal pasaulio matymo savybių. Šioks toks esu nelabai gilus, gal ir nelabai profesionalus, bet šiek tiek greta teologijos ir istorikas esu. Ir man istorijoje nuo pati įdomiausia yra dalis būtent ženklai ten, kur yra žmogus prisidėjęs. Ir man įspūdžio beveik niekamet nedarydavo nuo mokyklos suolo iki dabar. Kažkoks didelės mūšių datos. Ten tas atėjo, mes išėjo, tas gimė, tas mirė. Kažkas kažką nunuodėjo, apgavo ir štai tapo čia viena karalystė, kita. Ir tokie visada buvo įdomu ten, kur yra žmogus, kur gyvo, kur yra prisilės, kur yra išgyvenę. Ir turbūt iš paskutinių tų raštų šių laikų apie didžiąją Lietuvą, tai turbūt Kristinos Sabaliauskaitės labai gražiai atspindi tą prisilietimą prie istorijos, kurios mes lietuviai labai bijom, nes čia vėlgi ta didžioji Lietuva, kur kalbėta lenkiškai ir kaip jie lietuviai pateikti, vis dėlto pavyko padaryti, kur tos gatvės, kuriomis vaikštami, jos kažkaip įgavo alsavimą žmonę. Ir čia jūsų kūryba yra prisilietimas prie žmonių, kurių nėra, ir jų niekomet nebebus, ir kaip ir jidiš kultūra, mažos Lietuvos kultūra yra visiškai sunaikinta, jinai niekomet nebeatsigaus. Ir aišku, ir gerai, džiugu, kad jie sugrįžta su Donelaičiu ypatingai į didžiosios Lietuvos mąstymą ir kultūrą, bet kartu gaila, kad sugrįžta labai lietai. Po kiek metų nepriklausomybės? Kiek ekspertų, kokių reikėjo pasakyti, kad Klaipėdos kraštas, kad Šilutė, Klaipėda, Rusinė, šį pagėgiai, kad tai yra mažoji Lietuva. Tai matome, kiek vis dėlto tas kraštas ypatingas, svarbus buvo ir kiek jis vis dėlto mūsų kultūrai yra svetimas. Ir aišku, mes bandome gerbiamą Lidiją, jūs pateikėte paveikslus taip, prie ko žmonės prisilietė mažos Lietuvos. Bet tai ta dinamika nebuvo tokia paprasta. Šeimos pusės 1525 metais, kada Vietamas Albrechtas įsteigė lietuviams stipendijas ir prie mūsų pabėgėlius, tas pas Mažvydas, Kulvietis ir taip toliau ir panašiai, tie žmonės neiš gero gyvenimo vyko į Prūsiją. Čia jam vietos stipendijose susidorojimai, bajorystės, atėmimai turto, konfiskavimas ir kiti dalykai. Bet kas būtų įvykę, jeigu jie nebūtų persekiojami didžioji Lietuvoje? Čia klausimas. Ogi nieko nebūtų. Nebūtų buvę tai, ką mes kalbame šiandien apie mažos Lietuvos raštyje, jos nebūtų buvę. Ir stipendijos, kurios buvo lietuviams įsteigtos, jau niekam tenai, jau lietuvininkam niekam nebereikėjo. Ir mes turime puikų analogą su Prūsais. Prūsai turėjo lygiai tas pačias galimybes studijuoti. Prūsai turėjo lygiai tas pačias galimybes ruošti kunigus. Galų gale kartu ir katekizmas Prūsų buvo vienintelė, pirmoji ir vienintelė Prūsų knyga, kaip ir lietuvių liuteroniškas katekizmas, kaip Mažvydo, taip Prūsų buvo išleista. Bet kas nutiko jau tuo metu Prūsams, nieko nebetikėjo. Jie buvo gerai kaip yra. Jie buvo įbaudžiavinti, po truputį paverkti, demoralizuoti, jie buvo jau viskas gerai. Būtent tie žmonės, kurie išvykti iš Lietuvos liuteronų, jie davė naują tokį pagrindą
bazė, postumė, kad vis dėlto lietuviškų parapijų lietuvių kalbos lietuvių raštinės reikia. Ir čia kunigų vaidmo buvo būtent kilo būtent iš tikėjimo. Ir mes tarybinė mūsų mokyklinė tokia chrestomatinė istoriografija rodo, kad kokio liuteronų kunigus, aišku, neminama, kad liuteronų kunigai iki šiol, na, geriausiai atveju pasakoma, kad pastorius, nors Lietuvos liuteronų bažnyčia niekad pastorių nebuvo, tai niekada. Ir mes taip nesivadinom, na, tada mums kalbama yra, kad kunigai gali būti tik tai katalikų bažnyčiai, kur, bet jeigu mes vadinomės, ir jeigu Bretkūnas sakė, kad ten toks ir toks plebonas, plebonas, būtent plebono terminas atėjo iš liuteronų į lietuvių kalbą, ne iš kur kitur. Tai. Bet jeigu mes vadinamės ne rabinais ir ne muftijais, tai mes prašome, kad ir kiti mus vadintų ne kažko kitu, o būtent kunigais. Ir kodėl kunigai prisiemė tokį svarbų vaidmenį, dėl to, kad buvo aišku, vieną, kaip ir gerbiamas Vytautas minėjo, kad Dievo žodis turi skelbiamą lietuvių kalbą. Antra, kad žmonės tik tai mokyta žmogus, kas liuteronybėje svarbiausias dalykas yra, tai mokytas žmogus gali būti atsakingas prieš Dievą ir prieš savo artimą. Tik tai, kitu atveju jis bus vergas. Ir jeigu ir žmogus turi, kaip kūrinys, kadangi žinot, liuteronų bažnyčios struktūra pati nenumato, kad kunigai ir vyskupai yra šventesni už baudžiavimus. Visiškai, tai Dievo akyse yra visiškai vienuoti, kiekvienas atliekantis savo pašaukimą. Pagal tai, kuris yra, kokiam sąlygom gyvena, kad ir labai sunkiom jau, prie tiem prie Donelaičio, įbaudžiavinti lietuvininkai, gal jau pats procesas jo gyvenime vyko Donelaičio akivaizdą visą tas vyko. Bet matome, pašaukimas yra, kad ten, kur tu esi, tu turi išlikti žmogumi ir krikščioniu ir atsiliepti į Dievo valią ten tiek ir ten, kur tu gyveni. Bet tik tai tą suvokęs, kas yra Dievo valia, kaip tą Dievo valią pažinti, tu gali tai padaryti. Štai čia tai yra vidinė, tokia klasinė aristokratija, kurios mes turbūt stokojame visuomenėje ir galbūt tas Donelaičio prabilimas gana ryškus mūsų visuomenėje šiandieną. Šiom dienom ir nurodo trūkumą, kad mes tokių dvasios aristokratų ir neturime, kurie iš esmės šau. Nes tai yra susijęs su to, kad aš kitaip negaliu. Kaip Liuterio žodžiai, čia aš stoviu kitaip negaliu, tai padeda man Dievas. Aišku, politiniai terpiai, truputėlį, kad ir vokiečių politikai juokauja, sako, čia aš stoviu ir galiu kitaip, kiek man užmokėsi ten. Tai čia truputėlį tas mūsų kasdienė tokia pragmatinė kasdienė, bet į ką mažintis, į ką Donelaitis, į ką kunigai, į ką ko žmonės tikėjo, iš jų knygos, pamokslų knygos, kurias čia žmonės gyvena tose vietose skaitė, tai buvo tai, kad tu nuo Dievo mokslo neturi nei kairę, nei dešinę, bet tu kaip krikščionis, tu turi kiek kasdieną mąstyti. Kaip tu? Kadangi jau darbai nebėra išganimo priemonė, tu jau taip esi atvirtas, nes tavo gyvenimas kaip atsakymas Dievui yra. Tavo šeima, tavo darbas, tavo tarnystė, tai amatas, kas galbūtų, kaip tu gali Dievui pasitarnauti. Ir tai yra paprasta. Malda Dievui, darbas atveju. Labai paprasta. Ir štai mes matome tą vidaus, aišku, daug įvairių vietų buvo tas lietuvininkus, kaip ir visur, kur žmonės gyvena. Ir kaip ir liuteronų bažnyčios teologija neturi jokių iliuzijų apie žmogų. Ir mes žinom, kad žmogus yra blogas nuo pat gimimo, nuodėmingas, tada kaip ne mums nepatiktų, bet taip yra, mes iš šventų raštų tai skaitome. Ir tik tai su Dievo pagalba vyksta šventėjimas, kada žmogus į Dievą atsiliepia. Bet čia yra, kad žmogus suvokia tai, kad jis atlikdamas savo kaip piliečio pareigą, kad lietuvininkui tai buvo kaizeris, aišku, karalystė, arba ir atvejis. Matome mes, ten, kur tik tai yra galimybė, ten yra kuriamos mokyklos, aišku, kaizeriai tą labai visi karaliai ir kunigaikščiai tą stipriai spaudė daryti, bet nors ne visi savo norų lietuvininkai, bet irgi įdėjo, matome Donelaitį, kuris sako, kad ten šulmės reikia kiti pinigų gailę, bet matome kaip gerą pavyzdį tą, kuris negailė. Ir matome iškart galimybės mažoji Lietuvoje, kur tik tai įmanoma, kurias draugijas. Visų pirma, spauda, 350 ir mažai Lietuvai spaustų. Tai yra didžiai milžiniškas skaičius.
žmonės ragina mokinį pažinti pasaulį, skaityti, rašyti, gėdoti ir panašiai. Ir tai taip, būtent, kad žmonės suvoktų, kas jie yra ir savo pašaukimą įgyventų. Ir kadangi Donelaičio metai, 300 metų jubiliejus 300 metų ir taip pat mūsų vyskupo Jono Kalvino vyresnio 100 metų, jubiliejus šiais metais sukanka, jis kaip tik kalendorius buvo vienintelė periodinė spauda, kuri sovietmečiu buvo leidžiama. Tai buvau prisiminiau ir norėjau šiai dienai surasti, ką vyskupas buvo apie Donelaitį ištraukęs ir įrašęs, kadangi tą buvo tekę skaityti. Tai yra jo malda, kada jis buvo šiandien. Ir čia truputėlį iš kitos pusės jau pažiūrėti, kai mes pripratę matyti. Pirmiausia, mes matome žmonės per savo tokią prizmę. Jeigu norime matyti literatus, mes matome tuos žmonės ir literatus. Jeigu norime matyti revoliucionierius, tada matome revoliucionierius. Jeigu norime matyti išradėjus, matome išradėjus. Bet kas pirmasis postūmis buvo, tai aš visiškai esu tikras, kad buvo pirmasis postūmis tikėjimas. Dievas, tarnystė Dievo ir tarnystė Artimo. Ir į ką raginama buvo, Mažvydą parinko, tas pats Donelaitį, tas pats yra kreipimas, kad tu turi sudegint stabus, o stabai tai čia yra, čia nėra vien materialas kažkokie dalykai, stabas yra visas vertinamas per Dievą ir grįžt pas Dievą, kaip ir Donelaičio. Tamsa pas vieną baudžiauninką šviesą pas kitą, ir tamsa nuo šviesos skiriasi ne turtų kiekį, o tai, kiek žmogus pasikeldamas Dievo gyvena, ten, kur Dievo yra tamsa ir savęs susineikinimas, ten, kur žmogus tarnauja Dievui, ten matome jo, kad krizo namai ir stalas į galtorius išpuošti. Štai tas, turbūt, mažos Lietuvos ir Donelaičio ir viską labai, labai gražus yra jo malda, kada buvo jis išvedinamas kunigu. Ir aš paskaitysiu visą tą, mes tą galim labai gerai pajausti. Čia yra jau paties rankai padarytas įrašas 1743 metais krikšto knygos. 24 sekmadienis po švenčiausios trejybės, kai aš, Kristijonas Donelicijus, buvau pono Įsutės arki prezbiterio Hano įvestintas parapijos klebono. Jo malda, viešpatė Jėzau, tu didysis nukolusių žmonių ganytojų. Aš noriu būti ganytojų ir avinėlių. Ganytojų, man patikėtos parapijos, bet avinėliu tavo ganomojo bandoje. Prisipažįstu, kad mano jėgos silpnos, bet aš taip pat žinau, kad tu esi pakankamai stiprus ir mielai savo stiprybę pagelbėsi silpnąją. Tuo aš maldavau tave šiandien, mano išganytojo ir tai išsipildo viskas. Taip pat maloniai išklausyko visą parapiją už mane prašė, ir leisk, kad ateityje visose savo veiksmuose jaučiau, jog šiandien tu visus savo vaikų būsavimus išgirdai. Dabar, Ana, aš einu tenai, kur tu mane šiandien siuntėjai. Eik su manimi, Ana. Ir jo įrašas ten pat. 1773 metais, gruodžio 30 dieną lygiai, po 30 metų, po kad tik skaitytos maldos ir įrašo. Aš vėl perskaičiau ir stebėjausi, kaip Dievas vedė mane. Mano įpėdinė. Atmink mane. Taigi žmogus, ir čia mes matom visą mažos Lietuvos, čia tiesiog Donelaitis, čia yra įkūnytas tūkstančiai žmonių, kurios ir dešimtis teko ir man tenka dar ir dabar iš senųjų sutikti su tokiu pačiu mąstymu. Ir mano gyvenimas yra Dievo vedimas. Tai ką aš galėjau padaryti? Ir štai daug Dievą. Ir mes matom Donelaičio tą kelią. Kaip ir daugelio šviesuolių, kuriuos mes paimsim mažoje Lietuvoje. Yra, koks yra požiūris į visą, kad ne aš turiu tapti kaip liaudis, tapti kažkokiu. Ne aš turiu tapti kaip kiti, kad aš įtikčiau ir kažko tai patraukčiau. Ir mes nematome tokio šiais laikais netgi bažnyčiai būdinga tokio marketinginio požiūrio, kad šiek tiek palinksminkim, pasijuokim kartu, paplokim ir daugiau žmonių pas mus eiskim, nieko panašau. Tai jo vienintelis tikslas buvo skelbti tiesą, vesti prie tiesos ir gyventi tiesą. Ir žmogus 30 metų vedęs, ką būra jį suprato, bejojo, labai jo džiaugdavosi jį pamatyti. Jeigu matom jau, jeigu hegzametru
jo puikiausia literatūrinė kalba, to žodžio, kuris prasideda ša, tikrai netrūksta. Tai galime įsivaizduoti, kaip jis aplankęs, kokia tokias nebūro sodybą prabildavo. Tai mano ta kalba tokia nebuvo labai inteligentiška. Kaip Maironis apie Donelaitį sakė, jam trūksta poetinės minties, per daug jis yra tikroviškas. bet kartu viskas su meilė kreipti ją. Ir kartu jis stengiasi aplinką keisti pagal save. Ne kad aplinką keisti, aplinką tempti, traukti iš savęs. Ir tą darė nuo pat Mažvydo laikų. Ir mes matome Mažvydo kraštus apie Rinkiškių parapiją, kada mintiškiečiai toliau važinėja į Šiluvos atlaidus nu, ir panašiai, kaip yra blogai. Jis traukia, ir jie visi jie tą tokius sunkų dalyką. Iš vienos pusės vokiečių administracija, kuri taip ne visai gražiai žiūrėjo jos, nors jie puikiausiai vokiškai kalbantis buvo kunigai. Lietuvininkai, kurie jų nesuprato, ko iš jų nori palikti ramybę, jie susirinkto aukas ir tylėtų, ne vis tiek jie eina kažkur dar baras. Laikus tempia į mokyklas. Su kaimynais turi pyktis ir bilinėtis dėl žemės. Bet taip, bet nugyvenęs metas, ar aš ir yra, tu mane išėjai. Nes aš kaip žmogus, tai, ką aš nuodėmingas galėjau padaryti, aš padarėjau, aš išsipirinėjau.